Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Labas. Sveiki visi. Ačiū, kad trevat. Kaip ir žadėjom, mes vėluojam vieną dieną dėl to, kad labai norėjom sulaukti Baltarusijos įvykių, mes jį sulaukiam. Jie turbūt nieko nenustebino ir dabar mes jas apžiūrėjom. Ja, aš jau vakar naktį kelias dar, turbūt kokios antros nakties bandžiau stebėti. Tengi darė visi tiesioginės transliacijas, ten tie opoziciniai telegramų kanalai. Mhm. Ir ten toks vienas kaip ir oficialus buvo, nu ne oficialus, bet jau per Facebooką transliavo, jie bandė vaizduoti na, tikrą studiją tenai su vadančiuoju. Mhm. Ir man tiesiog juokas pradėjo imti, kaip jisai turi savo vadinasi scenarių, pagal kurį reikia pasakoti apie žiaurių susidūrimus su Omono su protestuotojais. Čia vedėjas, taip prasme. Jo, vedėjas. Ir jisai deda vis tuos vaizdo įrašus, kuriuos gauna. Nu, jisai pasakoja vieną, o vaizdai būna kiti, žinai. Jis pasakoja, kaip va, čia dabar Omonas susidūrė ir su demonstrantais, mėtų žmonių, minę flashbangus, nuotraukų, bet vaizdai gerai matosi, kad demonstrantai stovi vienoje gatvės pusėje, Omonas kitoje gatvės pusėje, na, Omonas eina, tie traukiasi, flashbangus tikrai mėtų, bet mėtų būtent į tarpą, žinai. Nu, ir daug ten tokių, žinai, kur jisai... O flashbangą apie to, čia baisus dalykas, čia nu, patys omonininkai turėjo apkursti. Nu, tai, jie su šalmais, o tai jie šalmas. Granatas, kaip? Gal dujinės granatas tiesiog? Ne, ne, flashbangai, tai tarp okay. kitko, labai įdomus dalykas, va čia prašom jums nuotraukos. Vienas Baltarusijos naujienų portalas, Navinaby, ar bai reikia šitą atsakyti, nežinau. Mm-hmm. Jie vat nufotografavo, jie nu, surinko įvykio vietose flashbangų liekanas, nes nu, ten iš esmės iš tos aliuminio tūtos iššoka šitas sprogmo, aliuminio tūta lieka sveika. Mm. Ir iš tų guminių šovinių pakelius ir tūtas. Mm. Flashbangai pagaminti Čekijoje. Guminės kulkos pagamintos Turkijoje. Mhm. Kaip aš pasišaipiau, vadinasi, NATO remia Lukašenką. Yeah. Na, tiesa, mane biškai nustebino, kad Baltarusija pasirodo, kad šiol neturi savo šovinių gamyklos. Rimtai? Nu, tu man irgi buvo šokas. Mesgi turim. Mes turim. Seniai turim, mes dėmano. Nu, pas jos ne. Keista. Nu. Tik grįžtant prie šito, iš esmės galima padaryti bazinės išvados. Pirmiausia, per pasaruosius 10 metų niekas nepasikeitė. Iš esmės, tiek patys rinkimai, tiek naktis po rinkimų, tai kopija scenarijaus 2010 metų gruodžio rinkimų. Mhm. Opozicija kaip tada, taip ir dabar neturi jokio ryškaus politinio lyderio, kuris galėtų patraukti paskui save visą šitą, ne tik protestinį elektoratą, bet apskritai vat, žmonės, kurie išėjo protestuoti gatvės. Lygiai, nors jeigu, tarkim, 10 metais dar buvo ten tas Sanikovas beros, ten dar kelint, bet ten irgi buvo grupė tų opozicinių, kurie niekai tarpusavį sustart negalėjo, kuris yra iš tikras lyderis. Bet tai tada bent jau jie sugebėjo surenkti centrinėje aikštėje prie vyriausybės rūmų na, mitingą, kuriame buvo. Aš tada atsimenu, bandžiau skaičiuoti pagal tiesiog, kadangi ten buvo nuotraukos iš viršaus darytos, aš tiesiog žemėlapyje Google Maps'e apsibraižiau perimetrą mhm. ir pagal tai bandžiau skaičiuoti, kiek ten tų žmonių galėjo būti susirinkę, tai man išėjo apie 25 tūkstančius. Mhm. Tai yra daug, tai yra tikrai daug. Mhm. Dabar tiesa vaizdų iš viršaus šį kartą bent jau man neteko matyti. Na, čia šiaip jau filmavimų tikrai labai daug ir iš aukštesnių pastatų. Nu, galima sakyti, kad turbūt pati didžiausia žmonių grupė, tai buvo ten prie tos stelos, kaip jie vadina, tai ten ta Minsko tas simbolis, toks įstypsantis stulpas centre. Na, aš sakyčiau taip, jeigu ten buvo 10 tūkstančių, tai jau buvo, tai turėtų būti labai daug. Mhm. Realiai galbūt kokie 5-6, nes šiaip plotas buvo kaip ir didelis užimtas žmonių, bet jie stovėjo pakankamai retai. Tai yra, nu, aš nežinau, ar čia sąmoningai laikė socialinį atstumą dėl viruso, mhm. ar tiesiog jie specialiai imitavo, kad jų yra labai daug, nes mhm. visi vaikščiau įjungia mobiliakus, kad šviestų, žinai, kad nu, tą švieselių jūrą daryti. Yeah. Bet ten, žinai, ne tik, kad vienas žmogus kvadratinė metrė nebuvo, ten turbūt kokie, žinai, ant 4 kvadratinių metrų po vieną žmogų, aš toksai tankumas buvo. Mhm. Ir pačios didžiausios grupės, jau kurios susidurdavo su Omonu, ten tokie, žinai, gerai treniruoti, fiziškai stipri vyrai, aplink 30 metų amžiaus.
Na, tai ten būdavo 50-60 žmonių vienoje krūvoje. Mhm. Bet kadangi vis tiek Omonas daug geriau organizuotas ir daug geriau treniruotas, tai nors tiesa, keliose vietose ten tiesiog mase tą Omoną uždusino. Mhm. Buvo keli tokie įvykiai, bet šiaip, na... Uždusino, dabar privertė atsitraukti? O, ne, tai sulupo. Sulupo? Nes, nu, ten, pavyzdžiui, vaizdelės, kažkokia tai šaligatvis, parapetas, tai tokia įkalnė. Ant tos įkalnės apstoja 40-50 vyrų. Apačioje stovi šitas Omono mašina ir ten kokie nudėsėtkas tų omonininkų. Tai stovi, ten tie rėkauja, Omonas nejuda, tada tie pradeda šuknėtum parapeto žemyn, tada jau Omonas juos čiumpa imt.